Ir aš džiaugiuosi, kad tau pasisekė. Vėjo gražiausios žmonės, kurie buvo. O dabar yra jau kažkas? Nieko nėra. Vėjo, ką tu klausim čia? Žiūrėk, paukštukas įskrito. Koks čia paukštukas? Čiuk! Aš ir tiek, aš visi leidžiu. Jo inkilas kitoj pusėj. Čia mano ežas. Tu klausyk, jau tikrai primiškiai dėl grįžio. O jas, nu vis tik dite. Palaikysiu. O aš prašau, Vidma, tu matai, ne? Ne, ne, ne apie tai. Ne apie tai. Kol nufotografuos tikrai kelias bet nu tik teisybė pasaulyje yra. Nu, Šekspyro kompaktas. Dar žinai, ką reikia užfiksuot, Virgi? Reikia užfiksuot mano sulaužytą gitarą. 30 metų iš čia. Čia yra katastrofa. O tai kur? Niekas nepadarysim. Orkestruoti padarysim, žinai, ko ten padarysim orkestruoti. Bus kaip, jeigu patiks. O kas jūs tau orkestruotės, kai tai kažkas tai... Ten tai, žinai, įrašą padaryt, o tai žaibėka, o... Aš padarau įrašą, reiškia, užgruoju, o paima padaro pirminį įrašą. Prata, o gerai, čia 200 metų kainuoja. Ne, visų patie. O kas Maikės atvežtų? Rasa žada atvežtų. Jinai gavau žinutę, kad viskas po 10 litų, o visa kita tax free. Jinai žodžiu padarė labdarą Glukui. Mask not real. Žmogiukas pirmą kartą atvyko prie Gluko. Ir mes jį rašom į komuną. Ar antrą jau kartą? Antrą kartą. A, mažesnis dar buvo. Niekas nežinau. Labas, senut. Žmonių yra. Važiuoju. Mergai, čia jūs mokės. Čia mes. O tai kas jūs? Mes esam... Trys grupiokai? Trys grupiokai, o neblogai pasakyti. Čia, šančių magnatas. Iš penktosios B? Laima, mes įsitaus greičiau. Paus, ką nors daryk, ką nors. Nieko nedaryk, nieko. Čia geina, eina. A čia filmuoji? Jei. O, fotografuoji. Už gražias idėjas, supranti, jau, čia mano vydas. Čia ir kita. Ir kita tavo jau kita. Mano. Užrašyta. Nu, kaip. Tai šau, nesu, jau pats tomsiu. Tai nelabai, bet... Tikėčiau, kad tavo žodžiai pataikytų jam. Nežinai? Denis Sąjungas gyveno pas tavai. Nežinau. Nežinai. Nu. Bet sako, tada palindžiu. Gatvės kaimą. Paskui vėl susigau. Tave ištreniravo čia niekavo. Pažiūros tos pas. Tai vėl kaip jau neištreniravo. Žinia, Sauliau. Gali ir nelieka. Yra turbūt. Vienau jums, nauji taip paprastai. Labas. Iš kur tu išlendai klausyti? Daboju, nesu daboju klausyti. Jo, o ko tu būsi dėl vienai? Aš tai va. A, tai va. Tu čia. Jau baigėmės čia tokia panorama ir parodau, kaip daug glukoidų suvažiavę ir kas įdomiausia, visos šitos mašinos, būtent jų yra ir šį kartą
2007 metais susirinkę vien tik tai mes. Nei vienos svetimos transporto priemonės. Iš tiesų, žinai, labai... Ar tu tiesų tai parodė netrukus, kad jis ten gražiai? Praėsė prie dugūko, nu. Bet žiūrėk, šitą vietą šauktukas yra kurėtų. Parodėk šauktuką, blėm. Jo, jo. Čia jūs įdomiai atrodot labai. Labai simpatiškai telpat į televizorių man.